Sveiki visi mėlyjei krepšinio gerbėjai, su jumis BetSafe LKL čempionato batalijos ir ketvirtojo tūro rungtynės. Šiemsas Kšištofas Lavrinovičius. Zaisloftas kainiojasi Jasaitį, o čia dar vienas jaunas aukšto Šiaulių komandoje užima antrąją vietą. Antra daugiausiai klaidų daro tai ekipa, čia Žemaičio ir Biručio tandemas vienas puikiai. Gary Daltonas, dar vienas jo metimas iš toli, labai ramiai Gary Daltonas ima vieną po kito kamuolius puolime ir taip renka taškus, bei neleidžia atitrūkti lietkabelį. Čia jau puikiai kombinacija puolime LKL savaitės krepšininkų. Beniušis gauna perdavimą iš komandos draugo Omaras Kriuvitas. Čia Bukaitis atmeta jį Lorenzo Williamsui, nors ir pats galėjo sužaisti, tačiau viskas vis tiek baigėsi efektyvę ataką prieš Vaidą Čia Bukaitį. Logikos čia yra, čia Čepukaitis turi tris pražangas ir, žinoma, negali žaisti labai kietai gynyboje. Peineris po štoli, du pataikyti tritaškiai iš 14 bandymų. Lorenzo Williamsas buvo atsidūręs varžovo baudos aikštelėje ir labai gudriai įvertina situaciją. Stengiasi greitomis atakomis greitai sumažinti atsilikimą. Dar vienas Zabeckio metimas ir dabar žymiai sėkmingesnis įvertintų situacijų. Žanis Peineris, štai taip, skrajojantis Latvijos, Žanis Peineris. Šiandien daugeliui buvo labai prastai, apie Zaisloftą jau kalbėjau. Ir kitų žaidėjų situacija nebuvo pati geriausia. Lukas Aukštikalnis atakos maigalyje. 85-73 šiauliečiai dar įsega ir paskutinį tolimą metimą.